Sveiki atvykę į Vilnių, su jumis aš sporto komentatorius Ramūnas Jakubauskas, kartu su manimi mano kolega Karolis Tretjakas ir mes... Tiesa, trys tikslų smūgiai buvo įmušti su palanga, čia grubi, labai grubi Kauno Žalgirio klaida. Reikia mušti į vartus ir štai čia pirmasis rungtynių įvartis. Pau Moreris pačioje rungtynių pradžioje išveda vilniečius į priekį, Vilniaus Žalgiris 1, Kauno Žalgiris 0. Labai netikėtas mačo startas, žinant, kaip Kauno Žalgiris drausmingai ginasi šiame sezone, tikrai turbūt tokia viena iš pačių grubiausių šiame sezone. Žinoma, Vilniaus Žalgiris, tačiau čia gali būti pavojinga. Nuo šalies nėra ir... Uždėlisi su kamuoliu Žuau Figueiredo, keli tokie... Dirbti yra viena, jį išnaudoti visai ką kita, kas kita, čia dar ir pražanga fiksuojama ir galbūt ir geltona kortelė bus parodyta. Žao Figueiredo. Taip, kovoti kamulį savo komandai, čia Moreris perduoda kamulį Vorobjovui, jo smūgis ir... Įspūdingas smūgis, visiškai šalia skirsinio ir... Vartų tęsiasi. Žalgiriečių ataka Šimkus. Čia jo smūgis į vartus ir Deividas Mikelionis gula ant dangos. Dėl diskvalifikacijų negalėdavo žaisti vidurio saugai, Tomašas Šimkučius tai būdavo. Čia labai pavojingas epizodas ir šiaip netai pavyksta apsiginti Kauno Žalgiriui. Rudinils. Žaidimo prasme, sakykim, taip įvykiai šiek tiek aprimo. Antroje, pirmo kėlinio pusėje, na, o čia kaip tik su tai žodžiais Kišas ir Deividas Mikelionis gelbsti savo komandos vartus. Figueiredo. Duoda kamulį Pilibaičiui, vėl Šilkaičiui. Bušmilas ir Figueiredo ir vienas vienas Žao Figueiredo. Šoka aukščiau už Vilniaus Žalgirio gynėjus ir lygina rezultatą 39-ąją rungtynių minutę. Štai taip. Eilinis puikus Jurijaus Bušmano perdavimas šiame sezone, jau ketvirtasis rezultatyvus perdavimas. Dar kartą pasižiūrėkime epizodo pakartojimą. Į patį pavojį. Ištikimiausių gerbėjų bendruomenė. Čia labai pavojinga ir Pau Moreris antrasis jo įvartis šiandien išveda savo komandą į priekį ispanas. 43 rungtynių minutę Žalgiris vėl priekyje. Sakiau prieš keletą minučių, kad na, neskubėsiu sakyti, jo Kauno Žalgiris muša įvartį į rūbinę ir štai čia mano žodžiai išsipildo. Tiesa, kaip minėjau, fiziškumą trūksta. Čia labai pavojingas perdavimas visai šalia vartų, tačiau dešiniajame krašte. Šešplaukis, jo smūgis ir, aišku, tokiais smūgiais Armantui kamuolio galvą nukreipti į vartus Renato Matosui nepavyksta. Čia pražanga prieš Tomislavą Kišą, o Rudi Nilsonas dar ir pažeria šiek tiek kritikos varžovui. Geltona kortelė jam. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę, čia dar vienas bandymas ir kamuolys skrieja už galinės linijos. Čia labai apmaudi klaida, Kišas ir 3-1. Tomislavas Kišas muša trečiąjį savo komandos įvartį. Nu, Livio Antalis įsirašo dar vieną rezultatyvų perdavimą į savo sąskaitą. Krepšinio atstovai B tribūna, tiek vakarų banga darė tą patį. Čia Tomislavas Kišas ir šį kartą Deividas Mikelionis gelbsti savo vartus ir tą daro abu kartus. Jei neklistų, Rudi Nilsonas turi savo sąskaitoje geltoną kortelę. Panašu, jog teks į rūbinę keliauti šiam futbolininkui. Sakysime viso gero Rudi Nilsonui. Geros rungtynės jam, tačiau antroji geltona kortelė ir rungtynėse. Taip ir yra, Vilniaus Žalgiris 3, Kauno Žalgiris 1, vilniečiai švenčia. Dar vieną pergalę ir sakykim taip, kad...